prieš jūsų akis vaikai, sugebantis per minutę atlikti 120 aritmetinių sudėties ir atimties veiksmų. Menar akademijoje vaikai mokomi skaičiuoti įsivaizduodami senovinį skaitliuką – abakus. Kiekvienais metais vaikų sugebėjimai vis gerėja ir jie jau seniai pralenkė savo tėvus. Olimpiadose vaikai varžosi vadinamoje Anzano rungtyje, tai yra skaičiuoja atsitiktinai pasirodančias skaičių sekas. Per dvejus metus čia sudalyvavo per 250 vaikų iš Lietuvos, o šiemet Menaro olimpiada yra paskelbta tarptautine ir laukiama daugiau nei 200 dalyvių iš skirtingų pasaulio šalių. Kviečiame atvykti pas mus į Menaro olimpiadą.